džiaugiuosi už pergalę, sveikinam sirgalius, girsi dabar už sienos, čelį pizzą nuneš, tikiuosi šiandien. Tai tokios rungtynės, kur buvo žaidėjų, kur man nereikėjo treniruoti, nereikėjo daug aiškinti, motivacija buvo triguba, reikėjo jiem tik nemaišyti žaisti. Pirmi du keliniai buvo nelengvi, tikrai Mažeikiai turi kokybiškus krepšininkus, patyrę LKL, labai gerai skaito situaciją, dėl to mūsų jaunimui, kol energiją neperlaužėm, tai buvo tikrai sunku. Klaidų buvo, taktinių, ypač tikrai nemažai, poro savaičių vėl berods susitinkam su jais, tai bus ką taisyti, tikrai tas rezultatas, skirtumas galbūt didokas buvo, bet taktinių dalykų tikrai padarėm daug klaidų, poro savaičių reikės daug ką taisyti. Mikelo Kirveso pasirodymas turbūt šiandien bus daugiausiai aptarinėjamas. Tas žaidimas vidurio polėjo pozicijoje panašu, kad jam visiškai kitaip tinka nei ketvirtų numerio. Jisai, kaip ir sakiau, jis gali žaisti per penkias pozicijas. Aš esu matęs Estijos lygoje, kai jisai įsivarinėja kamuolį, esu matęs, kada jisai dengia pirmą numerį. Tai jisai tikrai yra mobilus, labai svarbu, kad jisai supranta krepšinį ir kiekvienoje pozicijoje jisai žino, ką turi daryti. Tai yra neįlinis krepšininkas, aišku, iki tam tikro lygio, kur tikrai aš kaip treneris galiu žaisti tom šaškiam ir jisai man tai padeda. Panašu, kad antroje pusėje būtent energija ir didesnis kovingumas ir noras buvo tie pagrindiniai aspektai, kuriais ir perlaužė rungtynės, taip? Manau, kad ta energija ir kovingumas, tai kitoje vietoje mes prieš Mažeikius neturim ką pastatyti. Jie, kaip ir sakiau, yra kokybiški krepšininkai, pažįstantis LKL, greitai atpažįsta situacijas ir įvertina. Ir jeigu žaisti pozicinį krepšinį, mes neturim prieš šansų. To papildomo kažkokio jau duliko, kad Virginijus Šeškus čia Jonava atvažiuoja, buvo prieš rungtynės? Daugiau kalbų už krepšinio. Mes koncentruojamės nuo rungtynių link rungtynių, ruošiamės prieš jų žaidėjus. Visą laiką įdomu žaisti prieš Virgį, neįlinis treneris, neįlinė taktikos, visą laiką reikia pasukti galvą, bet džiaugiuosi, kad šiandien mes laimėjom. Pirmose Rumbausko rungtynės, kokį įspūdį paliko, kaip vertintumėte jo pasirodymą? Rumbausko puikiai pažįstu, kaip sakysiu, mano vaikas. Tai džiaugiuosi, kad jisai nedvejodamas atsidūrė jau vakar treniruotėse, išmoko 3-4 derinius ir šiandien davė tikrai nemažai naudos. Trys žaidėjai šiandieną nerungtyniavo, kada galima tikėtis jūsų grįžimo? Jo, labai įdomi situacija. Kobe McEwenas dar vakar treniravosi ir baigiantis treniruoti pradėjo jausti vėl tą pačią vietą kojo. Tikrai tikėjausi, kad jis šiandien žais ir mum padės. Majauskas taip pat su Žalgiriu žaidžiant pajuto skausmą. Vėl jisai dingo, vėl atsirado, tai galų gale čia prieš porą dienų surado, kuriam problemą, tikrai reikės šiek tiek jam duoti polsio. O Kryšmutas stipriai sutrenkta sraumo, čia nieko tokio ekstremalaus, tiesiog reikia laiko ir manau, kad kitą savaitę jau pradėsiu mums judėti. Tai treneri turbūt netokio sugrįžimo jo namo tikėjotės? Ne, nu tai esmė grįžo du žaidėjai, tai tikėjomės kovos. Aišku, jie nestreniravę visą savaitę, bet aš galiu pasakyti, tik tai Jonavą pagirti reikia. Žaidė dvi komandos, kur, ta prasme, vieną komandą realiai ten visi žaidėjai norėjo laimėti, o pas mane matos laimėjo keli žmonės. Esmė, tų, kaip sakant, tų žmonių gali ir pas juos yra tokių, kaip sakant, prie LKL slenkščių. Bet atsidavimas, tie visi dalykai, supratimas, nu kitokie jie iš vis. Ir negaliu nieko pasakyti, nu sakau, kad mums Collinsas gal kažkiek ir pridės, bet nu, mums reikia, pažiūrėkit, mes 20 kamuolių po savo kaše, jūs įsivaizduojat. Tai esmė yra, kai 4 kartus atsiima ir mes stovim, tai nu gal čia vis tiek ne taktika. Čia yra noras, yra keli epizodai buvo, kad akivaizdžiai žmonės, nu, gal jau net žinot, ir tas, kur neišleidė žais, nu, kad jie išeina kelias ir nu, neįdomu. Da, išleidė, kad kažkaip, da, nu, davai kelias tas minutės, bet, manau, tai, bet, nu, nežinau, žinokit, jeigu atvirai, nu, mes 20, įsivaizduokit, 22 klaidos prieš 8 ir 39 prieš 28, bet 20 po mūsų kaše. Nu čia, aš sakau, čia
turi pralošti, kaip mes pralošėm šitam Uteną, 40 taškų. Nu, esmė tvarkos jokios. Aš sakau, nu, aš negaliu, nemoku gal išreikalauti ir treniruotėse, lyg tai dabar viskas, lyg tai buvom, žaidėm, nu, aš, žinokit, nežinau, aš tikrai nežinau, ką pasakyti. Čia kaip visą laiką treneris yra kaltas, tai gal tikrai nemoku kažką, gal sakau, padaryti, bet, nu, viskas tas pats yra daromas, viskas tas pats. Dėl Mikelo Kirveso pasigailėjimo nėra, kad paleido? Ne, tai normalu, tai suprantat, jisai, mes ir tada, kai išniekėjomės, mes esmė, kad buvo jisai, buvo Zdanavičius. Ir realiai prie to jis buvo paimtas kai ketvirtas numeris. Akivaizdžiai matosi, kad jį stato penktu ir jis daug naudingesnis. Nu, faktas, aš dabar galiu pasakyti, jeigu toj situacijoje būtų jis penktas, Staniulis su juo visai normaliai žaisti. Nes sakau, ir tas kaip bebūtų ir eina kovoja, tą savo pusę kablio turi, vidutinį gali mesti, grinai penktas numeris. Ir jis duoda, pažiūrėkit, mes taip išniekėjom, kad mes žaisim, jis prieš mumis sužaisti. Čia visą gyvenimą, tai būna žmogus 29 efektyvumas, įsivaizduokit. Bet mes irgi pradžią pradėjom, turėjom kiek epizodų laisvų, mes neįmetam, Staniuliui įmetam, ten kiekvieną kartą arba bauda, arba numetimas, mes nutraukiam. Nu, aš žinau, kad tikrai nesteisinu, bet aš nežinau, kaip privers. Aš paskutinės 5 minutės rodžiau tiesiog, sakau, darom šitą, nuvažiuojamės, kitą darom. Aš sakau, nežinau. Daugiau kažkokio pokyčių komandai artimiausių metų. Tai 100% mes negalim taip žaisti. Yra, manau, šitoj komandoj, tai yra pagalbiniai keli žaidėjai, kurie gali būti į aikštelę, išeiti keliom minutėm. Yra, reikia žmonių, žinot, visi Lietuvoje sakydavo, Šešku žaidžia su 7 žaidėjais. Aš labai norėčiau, kad aš turėčiau tos 7 žaidėjus žaidžiančius. Aš labai norėčiau. Esmė, suprantam, kad aš bandau daryti tas pačias opcijas, kur žaisdavo praeitais metais, ten trečią tokį Edviną saidavau centruot, pastatė, man nieks iš to neišeina. Aš jau keičiu viską ir aš galvoju, kad jiem irgi nėra lengva, nes aš matau, kad tai nesigauna, mes keičiam kažką. Ir tai gal tos per daug informacijos nesakau, žiūrėkit, aš manau, kad žmonės, tie, kurie žiūri, supranta tą krepšinį, tu paėmė, mes einam, pradedam daryti keitimus ir jie akivaizdžiai matosi. Jie akivaizdžiai pas juos nesimato. Todėl, kad vat netgi, pažiūrėkit, jie neturi irgi kelių žaidėjų, tokių, kur gali padėti, bet jie su noru bėga, su noru ginasi, iki galo laikosi disciplinos. Žino, kada pick and roll žaist, kada popins. Nu, mes tokie atrodo visi blemba, susirinkę tik vakar. Turbūt jis Harriso pavardę klaustukų labai daug šiuo metu. Ne, tai dabar Collinsas, kai atvažiavo, tai žinot, faktiškai taip ir yra, kaip padėjėjas yra Valunta. Tie 3 žmonės. Nu, yra daug klaustukų. Esmė, jūs supraskite vieną dalyką. Išėjimus Sebecki, mūsų žaidimas išeina iš vis kitoks. Mes neturim, kas netgi tas pikenrolas ir sakau, Inglišas yra geras žaidėjas, bet jis negali pastoviai žaisti tų pikenrolų. Jis žaidžia prie jų reikia, kad jam numestų, jis taigiai sužaistų, o kad jam imti visą naštą, jam yra sunku. Matė, ten padaro stepautą, jam sunku, jis nedidelis, to kūno nėra stipraus. Tai aš sakau, va, tie visi dalykai labai labai sunkus ir labai sunku kontroliuotą komandos žaidimą. Absoliučiai sunku. Gynyboje, nu, aš nešneku apie gynybos, aš žinau, kad aš jiems sakau, kai mes, jeigu darom video, tai išimam video, tai mes galim 2 valandas žmonės. Esmė, nu, ką čia reikia, sakau, yra toks dalykas, dabar gal jau kitą savaitę bus visi žaidėjai, vėl 2 žmonės buvo, vėl kažkas nedirbo, vėl gal mes vat, šitus dalykus pradėjom, nu, aš netikiu, mes jau eiti į apačią nėra kur. Prantat, nėra kur.
pralošinėjai 20, 17, 40. Nu, čia savęs nepagarba ir aš matau, kad žmonės pergyvena. Aš čia nenoriu garsiai išnekėti, bet aš matau, dėl ko jie pergyvena. Ir Sebeckis, ir kiti. Aš žinau, dėl ko jis pergyvena, nes jis nu, labai mažai šviesos mato savo žmonėse, kur jie turi padėti jam. Tai suprantate, tai sakau. Pabaigai šiek tiek linksmesnis klausimas. Vaida Vaškevičius su gimtadieniu pasveikinu. Tai aišku. Spaudėm, apsikabinom. Viskas gerai.